Sveiki, aš Žygimantas Janavičius ir pabandysiu pasigaminti užkandį prieš treniruotę. Tai ką, pradėsim pasigaminti savo užkandėlę, kaip ir man prieš treniruotę, toksai snekas užkandis labai gerai būna, tai nežinau, pradėsim nuo pomidoriukų, visada reikia daržovių. Šiaip mano mėgstamiausias pas užkandis, nu, prieš treniruotę toks lengviausias ir geriausias, tai duona ir riešutų sviestas, bet daugiau, matot, čia daugiau energetinės gal vertės visokių ten tų daržovių. Ir pats sūris, kur turi daug kalcio ir labai greitai virškinamas, tai turim dabar sūrio, tai pagaminsim tokį ir labai skanų, ir labai vertingą tokį treniruotėm. Aišku, tas sūriukas tinka ir po treniruočių vakare užkandžiukui, bet dabar ruošiam prieš treniruotę. Nu, ką žinau, darbą norėtumėm šitą. Ar čia toks pats? Ne, biškį gal kitoks, paimsim ir tą dar. Tai sakau, mano mėgstamiausias ir greičiausias tiesiog riešutų sviestas, bet tenka ir tokį sumuštinuką pasidaryti. O mityba mano, ką žinau, kaip ir seniau buvo tokia prastesnė, pusryčiai nebuvo labai akcentuojami, dabar kuo toliau tuo suprantu, kad mityba labai svarbus dalykas ir labai akcentuoju patys pusryčius ir tą užkandį prieš treniruotę, kad būtų tos energijos. Nu ką žinau, ir dar mėsytės. Aišku, būtų gerai ir ta duonytė, gal šone, nes vis tiek duona yra daug angliavandenių, energijos prieš treniruotę, bet va, čia toks yra žalumino ir skanumino bomba. Nu, nėra labai išvaizdi, bet, kaip sakoma, yra vertinga ir skanu, tai svarbiausia.